Sveiki, čia Justinas Jankevičius, nesiaukite Vol 11, labai ačiū, kad žiūrite, o šiandien laidoje žiūrėkite. Abortai. Dabar pasirodo, paleidžia projektorių ir rodo nuotraukas jaunystės to jau. Vėlionė. Visi mikrobai prilimpa ant šito. Ir tipo, nu tai vintelis, kas kam gali pakenkti, tai pats savo. Nes atsimuša. Nepraleidžiu, ne, šitą virusą. Aš nežinau, tipo parašyta, kad reikia pertvarą kažkokią. Tai aš dėl to, kad šunį kažkada turėjau, tai vat atliko, nu, toksai. Ai, vis tiek geriau. Tadai, aš labai tau norėjau padėkoti, labai ačiū, kad atėjai į mūsų podcastą, visą laiką labai smagu tave matyti. Ačiū, kad pakvietei. Aš tave myliu. Kaip? Labas. Labas. Kas yra efektyviau, ar vandens patrankos, ar tos akustinės patrankos, kur ima tavo balsą ir gražina tau jį atgal? Aš tai sakyčiau, kad vandens ir dar pagal metų laiką dar ir temperatūrą reiktų vandens pareguliuoti. Bet jeigu žiemą paleisi šiltą vandenį, žinai... Dar smagiau jam bus, be, you've got yourself a party. Trumpai tada šaudai, jis taip sušyla ir tada šalti pradeda vis tiek atvėsti. Oi, tai mes dabar pamatysime in action. Man atrodo, dabargi bus tas didysis šeimų gynimo maršas. Rimtai, kas šitokio kada? Didysis šeimų gynimo maršas yra, kur Hebra susiorganizavo, kad gins šeimas. Nu ko? Nuo pydaro. Ai, nu jo. Nu, žinai, nes, tipo, nu, aš pavyzdžiui irgi eisiu, nes, nu, dabar jeigu, tipo, dabar leisime jiems, nu, nekontroliuojamams, nu, jis viską daryti savo. Daugintis. Tai reikės, nu, visiems reikės dulkintis vyrams su vyrais. Nu, tipo, tu turėsi, privalėsi pagal įstatymą būti gėjus. Nu, ką darysi? O aš nepritariu. O aš ne. Aš never again. Aš žinai, aš ir dabar nenoriu namie sėdėti, bet sėdžiu, nes liepia. Nu tai va, o turėsi su vyru sėdėti. Ir turėsite čilptis visaip kaip. Nu, priprantama prie visko. Nu, vat keistas momentas, kai visi yra ant įtampos. Ir visi susipriešinę. Ir dar žinai, papildomų tokių. Ir niekas nieko nebesiklauso. Tipo, ar tu jautiesi, kad klauso kas nors, ko nors iš viso gyvenime? Nes dabar man atrodo, kad yra ta etikečių visuomenė, kur tu, jeigu turi kažkokį tai požiūrį, tai tu esi arba teisus, arba debilas. Tai aš tai manau, kad reikia kiek įmanoma, kiek tik tais tavo stiprybė leidžia susilaikyti nuo savo bet kokios nuomonės reiškimo. Nes bet kuriuo atveju būsi neteisus kažkam. Taip. Kažkurie sakys, jėga, teisingai sakai. O tada kiti sakys, kad ir tu debilas. Vat man irgi, man sunkiausia yra šitas reikalas, nes aš dabar jau pradedu tai irgi suprasti, kad reikia prisilaikyti savo nuomonę sau. Nes ramiau gyvensi, žinok. O dėl to, kad aš tiek ilgai tai dariau, tai man dabar atchodai, tipo, aš kur sėdžiu prie Facebook'o ir žoskai noriu parašyti kažką tai, bet o negaliu. Tu sakai, kad tu gavai kažkokį ten baną kažką? Taip, aš gavau 7 dienų baną, nes... Į ko negalėjai daryti Facebook'e? Negalėjau komentuoti, laikinti. Nu, bet skaityti galėjai? Skaityti galėjau. Koks jausmas? Nu, kaip kalėjime, žinai.
kaip kalėjime, bet tik tai su mažiau sekso. Bet keistas jausmas iš tiesų, kai tu... Bet iš kitos pusės, aš tai sakyčiau, vėlgi, aš labai buvau nepatenkintas, nes mane užbanino dėl visiškai blogų priežasčių, nes aš buvau sarkastiškas ir mane užbanino dėl už sarkazmą. Dabar nebesupranta sarkazmą. Iš kitos pusės, dvigubas jausmas, toksai dviejopas jausmas, nes man padėjo, nes tos 7 dienas be komentavimo, žinai, kur, nu, kaip cigaretės, kad atima 7 dienas ir po to jau 8 dieną tu pradedi galvoti, ar tau verta rūkyti. Taip. Tai vat, kai man 7 dienas užblokavo Facebook'o komentavimo funkciją, aš pradėjau galvoti, o gal man nebereikia komentuoti. Mhm. Ir vietomis aš jau dabar susilaikau ir aš nebekomentuoju taip aštriai. O žinok, neskaitau. Pas mane nerodo, aš visus unfollow padariau. Yra pasirodo funkcija automatinė unfollow all. Nu, tik reikia parsisiųsti pluginsą. O tai kai, ir kaip tada tau? Nu, ir nieko nematai. Tu matai... tai kam tu tada iš viso programėlė? Nes Messengeris neveikia be Facebook'o. A. Tai tu turi... Nes vis tiek susirašinė turi per Messengerį, žmonės nebemoka kitaip kartais. Tai tas privaloma, o nematau, kas ką sako, kas ką galvoja, kas ką komentuoja ir netrūksta. Jau kokius 1,5 metų, gal daugiau. Tai aš turiu, žodžiu, senų telefonų tokią mažą kolekciją. Nu, mobiliakų. Mhm. Visi tie, kuriuos aš turėjau per gyvenimą. Nuo 3 noškės, 5 noškės, ten iki... Tai visus išsaugojai? Ne, susipirkau iš naujo. Susipirkai, okay. Ir mes kartais, kartą per mėnesį, įsidedam kortas į tos senienas ir išeinam su tais tik tais. Nes tu gali tik tai skambinti šio ir, nu, ten rašyti. Rašyti SMS, tak. Jo. Ir jeigu kokias 2 dienas pabūni, tai taip pats gauna galva, taip sugrįžta nuotaika, nes didžiausia klaida, kokią aš pakartoju iš tikrųjų, kartais sėdi prie kompo, nu ten YouTube'as, tai YouTube'as, ten tau kuruoja turinį tavo, žinai, pagal tave. Tau šitas turbūt patiktų. Patiktų. Gal ir patiktų. Nu. Ir tada galvoju, o kas Lietuvoje vyksta ir atsidarai kokį naujienų portalą ir... Taip tada dingsta nuotaika, taip viskas blogai atrodo yra ir uždarai ir galvoji, gal verkiau seniai, žinai. Nu taip nuliūsti labai, tai supratau, kad to reik nedaryti ir iš tikrųjų sveika kartais iš vis nieko nedaryti, atsijungti absoliučiai. Ir žinai, man atrodo, kad tas, okei, aš girdžiu visiškai, ką tu sakai, bet man... Tada iš karto smegenis meta, žinai, kaip normalaus edikto smegenis meta atmazos, tipo, kaip pavyzdžiui, kai gerti, ane, jeigu tu negali gerti. Negaliu dabar atsigerti. Jeigu tu, pavyzdžiui, negali gerti, arba kai tu galvoji apie metimą rūkyti, tavo smegenis iš karto meta tau, o kaip tu bendrausi su žmonėm. Jeigu tu nueisi į vakarėlį, tu negersi, kaip tu bendrausi su... Kokį vakarėlį? Mama, daunojimus. Da. Tai kaip tu bendrausi su žmonėm. Tai lygiai taip pat yra tokį patį argumentas metas smegenis. Bet aš tau tada kontrargumentą. Tu esi labai įdomus tada nieko nežinodamas. Kaip tu savo sako, jisai nieko nežino, kas vyksta Lietuvoje, nam su juo pašnikėti, jisai įdomus. True, bet tu tada esi įdomus kaip ožys, žinai. Jisai irgi nieko nežino. Ne, tiesiog pats tas momentas, kad tu, jeigu tu nežinai, kaip tu, kaip kurėjas išlieki aktualus, jeigu tu nežinai aktualijų. Mhm. Tai va tas toksai, ar tada tavo smegenis turi generuoti naujus darinius ir nesiremti realybę, ar... Nu, tu ne, realybę vis tiek išgirsi. Vienur ar kitur kažkaip, aš pavyzdžiui žinojau, vat, sužinojau, nu YouTube'as man pranešė, kad Sueco kanalą užkimšo laivas. Taip. Plaukė ir įplaukė skersai. Nu, ir man juokinga, bet mano gyvenimo per daug nepakeitė. Galbūt dizelis pabrango dėl to, nežinau, aš dar tiksliai nesipyliu. Bet va tos naujienos, kurios keičia, tai pamatysi pokyčių šiaip ar taip. O visos tos šūdinos ir lievos, kurios nekeičia gyvenimo, jų geriau net nežinoti. O aš va šiandien čia važiuodamas, aš taksisto klausiau, sakau, kas naujo Lietuvoje? Sako, jūs ką, užsienį buvo? Ne, sakau, aš nu, tiesiog, nu, kartais man patinka gauti perfiltruotą jau informaciją per žmogų. Ir tu pasirinkai geriausią žmogų, jo, bet, nu, aš žinau, jeigu, ko klausiu. Oi, labai gerai. Jeigu aš norėčiau sužinoti informacijos apie kažką, tai taksistas is the man. Tai jisai vietoj to, kad kažką man papasakotų, jisai sako, vat, Tauro barą žada atgaivinti. O, sakau, įdomu. Ir papasako, kad ten yra 3 aukštai po žeme, dar aš nežinojau to.
Tauro baras turi 3 aukštus po žemę. Jo. Ir viršutiniam aukšte, sakė, buvo brangiausi staliukai, ten, nu, buržuo turbūt sėdėdavo. Taip. Ir būdavo taip, kad, nu, toksai kaip aukštai. Nomenklatūra, ne buržuo. Aš nežinau. Ne. Sovietų Sąjungoje nebuvo buržuo, buvo nomenklatūra. Gerai. Ir bohema. Nomenklatūra. Ir ten tie aukštai yra tokie kaip balkonai ir ten skylė eina žemyn. Nu, tokia, nežinau, kaip čia. Kaip kalėjimuose, kai kurios, žinai, kur... Aš suprantu, nu, jo, apie ką. Tokia erdvė. Kaip Lukiškių jo, kalėjime, pavyzdžiui. Ir, ne? Sakė, tenais jau vakarėlį įsisubavus, viršutiniai pradėdavo iš tų žuvų ir užkandų mėtyti apatinius, o pačioj sėdėdavo mažiau turtingi žmonės. Yra gi tas filmas dabar, Žonskai geras, per Netflix'ą mačiau, kur tenais yra tipo kalėjimas, kur tu patenki kažkokį tai platformą? Jo, ir ta platforma. Mačiau, jo, jo. Žiauriai geras. Nu, tai vat kažkas tokio ir vyksta tenais. Vykdavo. Platforma nuvogė. Ir sakė, paskui jau tada, kai tie patiniai pribimsta jau normaliai, tada užlipa į viršų mušti jau tų. Tobola. Tai va tokia pramoga būdavo. O Jėzus, kaip buvo paprastesnis ir, gyvenimas. Ir aš galvoju, jeigu jį sugražintų, nu, jeigu čia kažkada įmanoma vėl bus eit kažkur, tai būtų žiauriai faina, jeigu neleistų neštis telefonų tenai. Ir vat būtų tokia, vat tokia, nežinau, laiko kapsulė. Dar reikėtų kalbėti su žmonėm. Ir kaip sužinotų Instagram'e, kad tu buvai ten? Taip. Nors iš tiesų buvo laiko kapsulė, kurioje, būtent tokia laiko kapsulė, kur niekas nesinaudojo telefonais ir niekas nedėjo nieko jokių storių. Kur? Ir tai buvo afteris po mamos apdovanojimas. Aš nesupratau, aš nuoširdžiai nesupratau, kaip įmanoma tiek influencerių patalpinti vieną vietą ir niekas neįsidėjo nei vieno storio. Wow! O tai palauk. Ir dar klausimas man yra, kaip iš Tauro restorano sąlyga su tuo, kad tenais jisai nenaudojamas buvo tiek daug metų, kaip jie pradangins bomžų kvapą iš į betoną prisismelkusi? Man atrodo, tiesiog permuš kitokiu kokiu nors. Bet dar įdomus dalykas tenais... Bomžas ir pušis. Jo, kas yra šiaip gal ir blogiau turbūt, negu vien tik bomžo kvapas. Bet aš tik tai atsargiai, nes gali pasigauti Vilniaus savivaldybę, žinai, kur padarys projektą. Kad jums ir padarys taip, ne? Kiekvienam bomžui po kvapuką po kaklų. Šitai problema išspręsta. Taip, nes, nu, man atrodo, kad viešasis sektorius būtent taip problemas jo, sprendžia. Dažnai. Ir sakė, kad nuo gamyklos buvo vamzdis alaus tiesiai, tai tu galėdavai dar šiltą alų gerti iš papo tiesiai. Alus iš papo. Skamba kaip asocialių šeimų kaime. Taip, reikalas. Jo, šiaip jo. Kai čilpi papo, tenai salus. Jo. Bet jo, įdomu, va, tokias vietas. Man, pavyzdžiui, labai patiko, kai filmavai tu pirmus medikus, paramedikus. Mhm. Jūs buvote įsikūrę Lukiškių kalėjime. Taip. Ir aš tada pirmą kartą gavau progą įeiti į Lukiškių kalėjimą. Man, pavyzdžiui, aš seku netgi keletą dalykų Instagram'e, kur, pavyzdžiui, Abandoned Places, arba ne, apleistos Lietuvos vietos Facebook'e yra toksai kanalas. Ir man labai patinka žiūrėti į tuos dalykus apleistos, nu, ta prasme, kur nuo civilizacijos, kurie dar turi kažkokią tą emocinę įkrovą, atrodo. Labai stipriai tas kalėjimas. Ir, pavyzdžiui, Lukiškių kalėjime, tai yra ta emocinė įkrova yra tiesiog tu, nepaisant to, kad tenais jau viskas yra visiškai steriliai išvalyta, tenais jau nieko nebėra, bet tu, nes mes, pas mus buvo taip, kad su Stasiuliu jau baigėme filmavimą, grįžome persirengime, grįžome iš lokacijos, persirengime ir mes einame ir prižiūrėtojas vienas, sako, o čia sveiki, kažką, laba diena, ir mes jau pradėjom šnekėtis. Tai. Ir jisai taip žiūri, sako, aš turiu čia biškį laiko, norite pažiūrėti? Ar mes norim? Aišku, kad norim. Ir jisai mus veda per tas kameras ir jisai pasakoja, kad, nu va, šitoj vat kameroj yra daug pasikabinusi, šitoj kameroj. Ir tai yra, kiekviena kamera turi siaubinga istorija ir tu eini per tą kalėjimą. Ir... Nesakė, čia užtikau besimylinčius. Nesakė taip. Ne, vat apie besimylinčius kažkaip tai nutylėjo. Galbūt tenais buvo kažkoks tai susitarimas, kad galima, nežinau. Bet šiaip tokia energija, kur atrodo, pabūsi ilgiau, susirgsi kažkuom, kokiu nors kažkuom. Taip. Tokia kaip radiacija, nežinau. Taip, va, radiacija yra iliustratyvus apibūdinimas to jausmo, kurį tenais jauti. Nes tas kančios žinojimas, aš pavyzdžiui, panašų jausmą jaučiau
prie Lukiškio aikštės, kur yra genocido muziejus, man atrodo. Tai va tenais va, yra irgi fantastiška vieta, ne? Fantastiška, iš tiesų fantastiška vieta, nes tenais tu įeini ir tu jau kažkokiu tai keistu būdu tos sienos lyg turėtų atminti. Ir tai sakau aš, ateistas, tipo, man visiškai, bet kai eini ir į tenais, ir vat man, pavyzdžiui, ir tik tai įdomus reikalas, jeigu aš nežinočiau, kad tenais yra, jeigu aš nežinočiau apie dalykus, kurie tenais buvo, ar man tos sienos vis dar turėtų įkrovą. Įdomu. Nežinau. Nu, jeigu, pavyzdžiui, atsidurtum, nu, bet vėlgi, kamera yra kamera, žinai, tenais gerai nesijausi. Metalinė lova vis tiek turi kažkokį tai poveikį. Apie kalėjimą vėl šnekam. Man žinot. Aš esu... O kai iš kur tau žinot? Aš esu areštinį atsibūdęs. Už tai, kad į galvą gavai? Įduota buvo irgi. Ne, tipo, nu buvo. Kada tu prisidirbai čia? Senais laikais. Buvo tenais toksai, bet ne Lietuvoj. Kur? Aš praleidau 26 valandas Škotijos kalėjime. Oh, fuck. Good times, bro. Wow. Papasakosi daugiau, ar ne? Ok, biškai, nutraukiam pokalbį. Turime sumokėti mokesčius. Fantazijos LT. Geriausias sekso prekių portalas Lietuvoje. Be konkurencijos ir kitų nėra. Grįžtam atgal. Nu, tenais buvo taip, kad mes kažkaip tai nuvarėme su žmonėm tūsinti. Ir tūsinom ir tenais buvo, visi nuėjo į rūsį tokį. Ir ten klubas buvo tame rūsyje. Ir mes norėjom nueiti irgi, bet vienas iš mūsų buvo per girtas ir sako, mes jūsų neįleisim. Ir aš, žinai, tas smegenis tokias, kur priejau prie apsauginio, sakau, klausyk, čia taip ir taip. O davai be konteksto pasakok, iškart ką tu darei tada. Aš draugą paleisiu ir jisai, aš bandau įvesti, pasiteisinti, kodėl aš tenais vadinau. Įdomiau, jeigu nedarytum. Jis sako, neįleisim jūsų, tada tu prieini ir apsauginio ir ką sakai. Nori paskutinę istoriją, tipo? Jie trysia mane laiko prispaudė prie važiuojamosios kelio dalies ir mes visi laukiame policijos, o dėl to, kad jie trys gana smarkiai sužeisti, tai jie bando mane laužyti, kuo smarkiau ir aš reikiu, kad jie, they're hurting me. Nu gerai, palatai, reikia vidurio, kaip jie susižalo? Tu atsisakėjai vidurio. Nu gerai, jo, čia skipinom nemažai visai. Tai va. Ir 26 valandas praleidau kalėjime. Koks jausmas? Gėda. Kas blogiau, ar Facebook'e negalėt komentuoti 7 dienas ar 26 valandas Škotijoje kalėjime? Škotijos kalėjime... Ne, Facebook'as blogiau. Facebook'as, Facebook'e, aš toje kameroje galėjau išsakyti viską, ką aš galvojau. Bet jo, tai va. Ir galėjai ant sienos rašyti turbūt. Nu, tai va, o pas tave Lukiškių kalėjimas, kodėl buvo pasirinktas? Nes cool? Ne cool tikrai tenai. Bet tiesiog ten buvo labai įvairių patalpų, ko mums ir reikėjo. Buvo rūžavas kabinetas, kur mes įrengėm ginekologijos kabinetą. Buvo mėlynas kabinetas. Kaip dar pagalvoju, kodėl jisai rūžavas Lukiškių kalėjime? Aš neįsivaizduoju, matyti, moteris dirbo ten, nežinau. mes ne kamerose filmavome, tai mes tose administracinėse patalpose. Taip, administracinėse patalpose. Ir, ne... ir buvo tada labai didelė patalpa su vitražiniais langais, tai ten palatą padarėm. Mes ten kiek lavoninę irgi įsirengėm vienam kabinete. Tai viskas vienoj vietoj buvo tiesiog, bet dėl to labai patogu. O ligoninės jokios... Dėl visiems mums žinomų priežasčių nedavė mums niekas filmuoti ligoniniai, nes nėra vietų kaip ir, nėra tuščių kabinetų dabar. Bet Žvėryne vieną buvom nuvažiavę apžiūrėti, tai tokia keistas jausmas, tokia kaip prancūziškam filme jauties. Kuria prasme? Nu tokie erdvos aukštos palatos su aukštais, siaurais ir padalintais tokiais kvadratukais langais baltais. Į tokio turi kažkokio, nežinau, čia tinkamai pavartosiu, Provanso kažkokio tai vaibą. Dvelkia levandą. Jo, kažkas, tai, bet viskas labai vienoda, tai sakėm, neįdomu bus tiesiog. Ką tu darytum, pavyzdžiui, sužinai, kad 20 metų į kalėjimą dabar sėdi ir dar turi 3 dienas iki kol sėdi? Atsiprašyčiau aukų tėvelių.
Okay. Labai man patiko, kažkada vienas komikas yra sakęs, kad žodžiai Ai, Dimitris Martinas sakė, kad atsiprašau ir... Atleiskit. Yra. Atsiprašau ir apgailę... Aš apgailestauju ir aš I'm saying I'm sorry and I apologize are the two same things except at the funeral. Jo, labai geras baris. Tai šitoj vietoj... Aš eičiau... Čiui pagerčiau dar. Nežinau. Nenustebinai? Nežinau, nu turbūt. Nu, žinai, tipo, aš banalybės visokios. Bet tai tu... Bet sėstum 20 metų į kalėjimą. O ką daryt? Gyventi reikia. Gyvas į žemę nepasikasi, žinai. Nu, gerai. Nors, jo, gal tavo požiūris ir geresnis už mano, aš savo net nesakysiu. O kas pas tave? Auksinė adata? Aš bandyčiau išvengti. Nu, bėgti? Nes, matai, nu, pavyzdžiui, ne, nepabėgčiau. 3 dienos yra pakankamas laikas. Nu, gal ir įmanoma pabėgti, jo. Nes, žinai, tada, tipo, kur varai kažkur tai į vidurį girios ir gyveni kaip Tedas Kacinskis. Jo, taip, būtų man jau taip geriau būtų su kiškučiais ir paukšteliais. Kacinskis. Kaip, koks su Nabomberio pavardė, kokia buvo? Neatsimenu. Krasinskis. Kažkas tai. ir paskui jisai ofise vaidino. tai va, o tai, nu gerai, o tai ką tu darytum? Aš, nu jo, jeigu pabėgti nesigautų, tai... Nu gerai, jeigu būtų opcija, absoliučiai bet ką. Ir tu turi visus savo finansinius išteklius, bet nu, savo. Aš tau, ai. Bet savo, tu neturi kažkokių tai mistinių 2 milijardų dolerių. Bet sėdi 20 metų ir žinai, kad anksčiau tavęs nepaleis už gerą ilgesį ten. Be teisės į parolį. Nu tai tada visų pirma pažiūri, kiek man metų dabar pasižiūri. 35, okei. Okay. Nu išeini 55. 55, pats tas gyvenimas dar gali... Dar gali bet vlema, kaip durnai... Dvatsakinę nusikabinti. Tu praleidi tą... kaip tik prasėdi tą amžių, kur labiausiai nuo technologijų atsilieki. Nu, žinai, kai sensti, vis yra sunkiau vytis technologijas. Taip. Pavyzdžiui, mano tėvas nešiojas į tą mygtukinę noškę, nešiojas, ir jam kursiokas sako, tu sako, žinok, jeigu dar metus panešiosi, tu viskas jau tau nebepasivysi. Žiūri, su smartfonu vaikšto, dabar iš visų su smartwatchu jau jisai. Prašom. Aš neturiu smartwatcho, tėvas turi man. Nes... Pas tave labai smart. Groja melodijas. Pip tik tais daro. Nes tokie dar melodijas kažkada tai grodavo. Grodavo. Tai jo, tai nuo 35 iki 55. Nu, aš tau pasakysiu, mes kai žaidžiam su Lina Dr. Mario, atsimeni tokį? Dr. Mario. Kur ja. Krenta piliulės iš viršaus ir tokias reikia bacilas ten žudyti ir sudėliot spalvas. Okay. Nu, toks ant ko jis būdavo, ant zelitonų būdavo. Mhm. Ir mes ant emuliatoriaus pasikūrę žaidžiamės jį. Ir kai aš matau, kad aš prakyšiu ir man nėra šansų laimėti, ir man yra kančia, nes labai blogos detalytės eina, aš nusižudau. Aš svarau staigiai žemyn ir jos krenta ir aš pralošiu. Man taip yra geriau pereiti kitą levelį. Tik tiek, kad šito atveju nėra naujo levelio, žinai. Nėra naujo levelio, tai viskas. Tai va, tai čia biški kita kalba. Bet tai... žiūrėk, čia palėtė į tą temą, kur iš kurios tiesų, negalima liesti. Jeigu mes turime tiek daug realybės simuliatorių, kad mes realiai, nu, tai jeigu mes atsidurim, pavyzdžiui, kaip kad yra su Amerika, gerai, paaiškinsiu iš kitos pusės, kaip su Amerikos kariais buvo, ne? Mhm. Po pirmo pasaulinio karo praktiškai nu, dauguma jų grįžo kontūzyti, tipo, tas yra shell shock, PTSD. Ja. Buvo kažkada tai vadinama shell shock, po to PTSD, tipo, visi su post-traumatic stress. Gražino ir... Ir po to, pavyzdžiui, buvo antras pasaulinio, ir tada prasidėjo filmai apie karą. Mhm. Ir tada, kai prasidėjo filmai apie karą, tada žmonės pradėjo labiau susipažinti su tuo, kas vyksta kare. Ir tada jau per antrą buvo jau mažiau. Ir tada filmų pramonė pradėjo kepti karo filmus labai labai smarkiai. Mhm. Ir per Vietnamo karą jau buvo dar mažiau tų PTSD dėl to, kad jau jie yra matę kraują ir viską per televizorių. Ir rimtai? Jo, aš kalbėjausi, kaip tik mano švogerio brolis yra tipo, tenais jau labai, labai karys. Mhm. Ten Irako hotkės, viską tenais. Tai vat, kaip tik jisai vat, pasakojo, kad ir su kiekvienu karu, dėl to, kad populiarioji būtent kultūra. Medija, populiarioji kultūra tave supažindina su galimais outcomais, tu nebesi taip nustebęs, kai tu pamatai žarnas. Good point.
Tai manęs filmai ir serialai apie kalėjimą, žinok, nenuteikia vis tiek teigiamai, kad aš norėčiau ten sėdėti 20 metų. Jo, iš kitos pusės, aš net nežinau, ar filmai ir serialai... Plus, kaip man žmonės sako, tu su tokiom lūpom prapultum tenai. Tai ir iš viso tas toksai, tu lieknas esi, tai va, blėt. Tu neturi raumenų masės ir naglo veido. Tai va. Tu, jo, tu aš nematyčiau, aš savęs nematyčiau atsilaikant kalėjime labai gerai. Tai va. Ta prasme, aš matau pas save, aš modeliuoju reikalus, aš žiūriu daug dokumentikos apie Rusijos kalėjimus, labai įdomių tarp kitų yra. Ir tu daugiau kartų už mane įsnukės įgavęs, tai bent jau tiek patirties tu. Aš du, tu vieną. Taip. Tai, ne, pala, ir aš du, aš vieną kartą paauglys, tai vieną kartą Klaipėdui, tai mes palygyti. Ai, tada aš gal kokius keturis, jeigu paauglys. Vat, aš norėjau sakyti, kad bandėjai nusukti. Bandžiau nusukti porą priėmimų įsnukę. Jo, bet aš matyčiau kažkokią tai tikimybę, tipo, jeigu būtų statymai, tipo, kaip lažybų bendrovių, vis tiek kofas pas mane dar kažkoksai tai atsilaikymo kalėjime būtų, žinai. Nes aš dar tenais kažkokių tai iš kažkur tai senų pažįstamų, gal kažkokių tai susiveikčiau, gal kažkas užtartų gerą žodį, žinai. Kokių nors prodiuserių pažįstamų. Tavęs atsilaikant kalėjime, nu, su visa pagarba. Aš... Priimu ir pagarbą, ir nuomonę. Ir aš sutinku su jie. Tai mano opcija supranti už tai. Išeitis mano, kad aš svarstyčiau kitas. Na taip, pas mus sąlygos, pati sąlyga, dėmenis sąlygos yra skirtingi. Tai ir iš kitos pusės, nu velnės, žinai, tipo, yra dalykų, kuriuos gali matyti, gali žiūrėti tik tai tada, kai yra tarp tavęs ir to dalyko ekranas. Jo. Kalėjimas yra vienas iš jų, po to yra uraganai visokie. Mes buvom kažkada seniai Egipte ir aš per langą mačiau, kaip du rusų turistai susimušė. Ir pradėjo ten baladotis jie ten prie baseino. Žinai, kai nuogas žmogus, nu kaip nuogas, su plavkė mušasi, atrodo, kad dar skaudžiau viskas vyksta, nes nėra jokios apsaugos, tada net džinsas nesaugo. ir vienas, man atrodo, ar pastūmė, gal galiausiai pastūmė, ir jisai taip vat, buvo, žodžiu, ant baseino krašto, ir jisai taip žengtelio ir taip stačia skrito jį ir... Tuo momentu, kai turėjo kalt į smakrą į plytelės, va čia, žinai, jisai praėjo palei pat. Ir mane tada supykino nuoširdžiai, žinok, aš taip, mane tas vaizdas taip paveik, nu visas tas smurtas tikras. Man nuo tikro smurto man negera daros. Kine smurtas yra vo. Bet kai tikrą matau, man nefaina labai. Tai va. Aš esu kažkada turėjęs, aš bandžiau prastumti, kai dirbo FHM'e. Portalo tuo jau redaktorium FHM'o, aš bandžiau kažkada tai prastumti vieną rubriką, kur aš eidavau naktį iš penktadienio į šeštadienį arba iš šeštadienio į sekmadienį į miestą ir aš filmuodavau muštynės. Ir aš tiksliai žinojau, kurioje vietoje, o kodėl pasigavau, dėl to, kad tada, kai aš dirbau striptizo klube, striptizo klubas Kleopatra buvo Gedo prospekte prie... Nu, žodžiu, tenais per kameras mes matydavom, kaip ten Hebra mušasi kiekvieną kartą. Nesutarė. Ir vis barasi. Barasi? Ir, žodžiu, ir tai būdavo, ir tenais buvo toksai klubas, kur ten įvairiausiam formom, tenais vienas prieš aštuonis, aštuoni prieš tris, keturios prieš du, ten ir įvairiausiam formom ir visą laiką, tipo, kur apsauginis, ateik, jau, ir atbėgu ten trečią valandą ir davai visi, tenai. Kol buvo perkastas Gedo prospektas, jie į tą griovį krisdavo muštis, nu, žodžiu. Ir aš bandžiau šitą prastumti, bet buvo per daug šitkoras ir sakė, kad smurto skatinimas ir negalima. Bet tai, o jeigu taip, tai neskatini, nu, kaip tu skatini čia? Aš esu, tai va būtent, ir šičia yra tas momentas, kad žodžio laisvė Lietuvoje yra tokia, kokia yra, ir pavyzdžiui, šičia yra smurto skatinimas, jeigu tu rodai per... Bet tada, kiek yra realus smurtas skirtingas nuo smurto suvaidinimo? Jeigu aktoriai teigia, kad jie nevaidina, o išgyvena tuos jausmus, tai vadinasi, tai yra lygiai tas pats smurtas, kaip ir dokumentuotas smurtas. Ir tada aš dar pridėčiau dar ir apie psichologinį smurtą galim, nes psichologinio smurto turbūt nereiktų skatinti. Ir jeigu nueini į teatrą, spektaklį arba į kokį gilų filmą, kur matai, kad aktorius išgyvena...
labai skaudžius jausmus dėl to, kad prieš jį smurtauja psichologiškai jo, nu, ne scenos partneris, o gyvenimo partneris ten toj scenoj. Nu, tai kaip ir tas pats. Taip, ir priedo, dar reikėtų labai, pavyzdžiui, drausti tada tokius filmus, kurie sukelia... Matai, Lietuvos konstitucinis teismas kažkada tai buvo išaiškinęs teisėtų lūkesčių principą. Tai vadinasi, kad jeigu tu kažko tai tikiesi iš... Tu turi teisę tai tikėtis kažkokio tai rezultato. Jeigu kažkas tau sako kažką tai, tai tu turi teisę tikėtis, kad... Nu, pavyzdį duo konkretų. Jeigu kažkas apsirengia taip, kaip apsirengia, tai neturėtų tikėtis, kad aš prie jų neprekabiausiu. Teisė lūkesčių principas. Aišku, ne apie tai buvo kalba. Bet sakau, kad teisė lūkesčių principas tai yra tas, kad sukelia, pavyzdžiui, žmonėms visiškai bereikšmius lūkesčius, kaip, pavyzdžiui, filmas Notebook turėtų būti uždraustas, nes jis mergaitėms rodo blogą pavyzdį, kad tipo, du žmonės įsimyli vienas kitą ir myli su kiekvieną dieną vis labiau ir po to kartu miršta. Blet, ne tai būna. Ne, labai retai tai būna, ne taip, praktiškai taip nebūna. Niekada nebūna. Taip niekas nemyli vienas kito vis labiau labiau. Taip. Būna, tipo, nori nužudyti, planuoji žmogžudystę, tada kažkas tai subočina tą žmogžudystę, tada toliau gyveni, tada jau būni, tipo, kažką. Apsipranti. Tada apsipranti, tada, tipo, meilužė, tada, tipo, meilužys, tada, tipo, susipyksti, tada susitaikai, tada dėl vaikų lieki, tada ir kažkurioje tai vienas miršta, kitam, tipo, nu va. Tai va čia yra santykiai. Hmm. Tai galbūt mums reikėtų ir tuos, kurie nepagrįstus lūkesčius sukelia, irgi reikia tada drausti. Jo. Sutinku. Ir iš viso, nu, ta žodžio laisvė, pavyzdžiui, ar, žinai, kaip tau atrodo, ar jinai turėtų būti absoliuti? Turiu meni, kad sakyt viską, ką tik nori sakyt? Taip. Blet, matai, jeigu tik tais pradedi sakyti, kad ne, tai tada iš karto labai daug yra kur prisipisti prie šito. O kur tada ne? Kodėl ne? Mhm. Nes aš manau, kad jinai turėtų kaip ir būti, bet turėtų visi su... Nu, čia švietimas. Šviest reikia labai anksti ir labai gerai. Kad žmogus jau prabimbės, žmogus suprastų, kad tai, ką šita sako, o jisai sako, muškim gėjus, tarkim, jisai sako nesąmonę. Ir kad jo klausyti nereikia. Bet jisai turi teisę tą sakyti. Ir va čia, vat, nežinau, šiaip reikėjo gal daugiau pagalvoti prieš ateinant, kad atsakyti, nes dabar svarstau čia, svaičiu. Tai aš svarstau. Tai aš, man pavyzdžiui, čia yra vienas iš didžiausių mano svarstymo. Aš labai dažnai apie tai galvoju ir aš niekaip nesugebu suvokti. Jo. Tai kaip yra? Viskas, kaip ir tu teisingai sakai, kad turėtų būti kaip ir su ligomis, žinai. Svarbiausia yra profilaktika, o ne, tipo, tai jeigu tu nori, kad žmonės nevartotų narkotikų, tai tu galbūt švietimu iš pradžių o ne baudimu, nes baudimas, jisai prevencinės priemonės, sankcijos ne visada veikia, žinai. Nu. Tai, kad žmogus pateks į kalėjimą, ne visada jį išgydys. Dažnai jisai tenais, nu, tipo, penitencinė veikla vėlgi, jinai, tipo, tenais yra keršto principų pastatyta, o ne reabilitacinio. Ir jisai išeis iš kalėjimo galbūt dar piktesnis ir labiau pyks ant visų, kad jisai ten atsidūrė, žinai. Ir, jisai... Taip, ir mes kaip visuomenė esame nusprendę, kad jeigu žmogus prasikalto, mes jį turime nubausti ir tai yra keršto principas absoliučiai. Mes nėra, kai kuriuose šalyse yra taikomas modelis, kur tu turi, jeigu žmogus prasikalto, vadinasi, jis yra pasiklydus savis taip. Ir jį reikia reabilituoti. Jo. Vadinasi, jam reikia suteikti tuos dalykus, kurių neturėjimas jam ir pakišo koją jo gyvenime. Jo. Tačiau mes turime tą keistą sistemą, kur mes, jeigu žmogus prasikalsta, mes jį baudžiam, tada jį pasodinam ir jį reikia nubausti taip, kad jisai prisimintų visą gyvenimą. Taip, mes jį pasodinam į siaubingas sąlygas. Ir tam, kad jisai niekada nepagalvotų gyvenime, kad, nu, tipo, dar reiktų tą daryti. Kad jam, ir mes mėgstame pasakymą, kad jam daugiau nekiltų jokios kitos minties. Tipo, net minties nekiltų. Žinai, ir bus... tada, kai jisai išeina, taip. Mes žinodami, per ką mes jį pasmerkėme ir kuo mes jį nubaudėme ir ką jisai turėjo praeiti, savai mes suprantame, kad mes jau nepriimsime į darbą, ta žmogus buvo ką tik kaip gyvulys, tipo, nuteistas. Ir šitoje vietoje, nu žinai, tipo, ir va, kur prevencija turėtų būti prieš nuobaudas. Ir tada gaunasi taip, kad jisai išėjęs iš ten, jo nieks nepriima, su juo, jo į darbą nepriima, jo bijo, jo vengia.
jisai supranta, kad jisai čianais nepritampa, o tenais jisai jau draugų turi. ir ko jam negrįžti tenais, nes jisai jau ten pripratęs, jis ten žino panetkės, jisai... Tai aš pilnai sutinku, nes tas... Žmonės ten atsiduria ne iš fucking gero gyvenimo. Jie blogai elgiasi dėl to dažniausiai, kad labai, plemba, kažkada YouTube'as man išmetė, pažiūrėk, sako šitą. Ir ten buvo kažkoks trumpa ištrauka iš LTV'o kažkokios laidos ir toksai berniukas jaunas. Ir jo klausė, plemba, nesimenu nei klausimo, bet jo atsakymas buvo meilė. Atsakymas į visus klausimus praktiškai yra meilė. Ir aš tada pagalvau, fucking jo, iš tikrųjų, tu, kai gimsta tau vaikas ir tu jį myli ir tu jį gerbi, ir tu jį užaugini dorų žmogum, jisai greičiausiai, kad neprasikals. Ir kai tuo užsiema šita veikla visi, kurie vaikus augina ir myli tuos vaikus, tai turim galiausiai po kelių kartų labai gerą ir dorą ir mylinčią visuomenę. Ir myli tie vaikai ir save, ir draugus, ir šeimą, ir gamtą. Bet čia utopija yra, žinai, visiškai. Taip niekada nebus, greičiausiai. Tai jeigu tik įmanoma, tai labai reik mylėti savo vaiką ir nenumesti jo su ekranu, nes jeigu tu neauklėsi, išauklės YouTube'as. Ir čia dabar, čia kita problema, matau, ir aš vis matau tą pas daug ką, kad tiesiog paliktų vaikas ramybėj, duodamas jam ekranas, ir jisai žiūri visokius šūdus. Ir tas nemanau, kad yra iki galo gerai, nes tą galima, aišku, tenais vaikas turi šviesti, suprasti, mes irgi multikus žiūrėjom, bet tai negali būti pakaitalas kažko. Ir kai tėvai neturi laiko leisti su vaiku tiek, kiek vaikas turėtų leisti laiko su tėvais, nu va čia yra problema. Absoliučiai. Ir, bet pavyzdžiui, su to pačio žodžio laisvė, žinai, tai tada gaunasi, nu, vat irgi tas pats reikalas, kad jeigu tu leisi visiems kalbėti, ką nori, tai tada labai derlinga dirba propagandai, labai derlinga dirba, nu, tipo, kažkokiam tai kibernetiniam ginklui. Nu, taip, lemba, vat nežinau, žinok, šitoj vietoj ir, reikia, nes... Ir, žinai, ir pavyzdžiui, vat tas, vat vien tik taip pats tas patyčios reikalas. Man atrodo, kad ir netgi ir iš tavęs esu girdėjęs labai panašią versiją, kad kuri man pavyzdžiui labiausiai tinka, kur aš sau prisitaikau ir man labai jinai tinka, tai kad tai, kad aš įsižeisiu, turi būti mano sprendimas, o ne tavo nuopelnas. Taip, jo. Ir, o pas mus kažkaip, tai dabar jau yra tas momentas, saugo kur mes mano... labai mėgstame įsižeisti už kitus žmonės. Va tas jo, teisingai, ne tik patys, bet dar už kitus. Aš giliai įsižeidžiau už tą žmogų, taip. Kuris galbūt net nežino, kad tai vyksta, žinai, bet aš esu giliai įsižeidęs. Jo, bet čia yra, kaip lietuviškai, virtue signaling, kaip verčiasi? Vertybių... Demonstravimas kažkoks jo, savo, bet... Vertybių... Nu jo. Nu, čia viskas apie tai, kad pažiūrėkit, koks aš doras. Taip. Aš įsižeidžiau už tą socialinę grupę, kuri negali savęs apginti pati. Kitas praeitų, o aš ne. Aš I obstruct. Tai va. Tai va tas ir tai ne visada yra sveika, man atrodo. Ne, man atrodo, kad sveikiausia yra, jeigu taip įmanoma, jeigu įmanoma užauginti žmogų, kuris neįsižeistų, tai tada žodžiai nebeturi svorio prieš jį. Taip. Ir taip yra daug geriau, negu paskui jį bandyti apsaugoti nuo tų žodžių, nes kažkur kažkada kažkas išlys. Ir jeigu žmogų laikysi labai... Nu, tokia, žinai, burbulė tokiam, saugosi nuo visko, nuo patyčių, nuo įžeidimų, nuo komentarų, nuo visko. Tai kai jisai išeis galiausiai iš to burbulo, ar iš tavo namų, ar iš tavo privačios mokyklos, ir jisai susidurs su tuo, tai jam bus daug skaudžiau ir stipriau visą tą girdėti, nes jisai neturės imuniteto. Čia kaip virusas. Absoliučiai, jo. Tai tavo imuninė sistema turi treniruotis tam, kad kažką sugebėtų. Tai kiekvienas pasakymas, tu ten, mano atveju, tu kūdas, tu per ilgas, nežinau, dar ką man galėdavo sakyti. Nu, tu aš kūdas, mano kūdas buvo fiškė. Žemai kamantis vaicis yra, kad tu kūdas. Labai kūdas. Ir kai aš tą girdėjau nuo anksti labai, tas man jokio poveikio nepradėjo. Nu taip. Nu ir ką. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, aš visiškai suprantu, kad kodėl yra blogai, pavyzdžiui, kodėl blogai yra patyčios, bet tik tai ta prasme, kad aš visiškai suprantu, kaip žmogų gali užknisti, kai yra
50 žmonių ir dėl to, kad nu, ne visi iš jų yra kūrybingi. Ir dėl to iš 50 žmonių 48 sako tau tą patį bajerį. Ir tu įsižeidi ne dėl to, kad tau įžeidė, kad aš mažas, tipo, ir, arba aš kūdas. Bet ne, jau, o dėl to, kad tu nuobodus, va dėl to aš įsižeidžiau. Čia, ne dėl, čia visiškai ne dėl to, kad aš kompleksuoju dėl savo kažkokio, kad pas mane ausis kreiva. Ne, dėl to, kad tu nieko geresnio nesugalvoji. Va dėl to yra įsižeidimas pagrindinis. Bet tai irgi ne tavo problema. Čia yra jo problema, kad jis nuobodus. Fair point. Fair point. Tai viskas, ignoruoja ir viskas. Mano naujas serialas Medikai paramedikai. Medikai paramedikai. Labai įdomu. Iš mano tos perspektyvos žiūrint, tai yra toksai kaip ir spin-offas. Gauto iškvietimo. Gauto iškvietimo. Jis stilistiškai yra labai panašus. Taip, taip. Nes aš, nu, mano pirmas filmas Gautas iškvietimas buvo ir jisai buvo toksai neveltui. Aš dar nežinojau, kaip yra dirbama didelėje aikšteliai. Nu, kaip daromas filmas, aš šortus buvau ten kelis padaręs reklamos, bet aš specialiai pasirinkau tokį žanrą, kad nereikėtų man suvargti su scenarijum, su tuo continuity, kad viena kamera, nu, aš turėjau priaugti iki 3 milų. Taip. 3 milai buvo mano pirmas, va toks, kur pats parašiau ir viskas kaip turi būti tikram kine. Ir paramedikai yra toksai, nu, man net šiek tiek nostalgiškas projektas ir labai malonus ir artimas dušiai dėl to, kad tenais aš einu linksmintis, kaip ir gau tam iškvietime buvo. Mes einam daryti nesąmonių visiškų tokių, kad kuo didesnis absurdas būtų ir kad kuo būtų linksmiau mum ten jas darant, tuo bus geresnis rezultatas. Man atrodo, žinai kodėl? Man atrodo, kad buvo daug heiterių gauto iškvietimo. Buvo, ne? Buvo žmonių, kuriems tai labai nepatiko. Buvo. Ir aš kartais pagalvoju, kad man atrodo, kad netgi mūsų nu, industrijos žmonių buvo tų, kuriems labai nepatiko gautas iškvietimas ir jie galvoja, kad tai yra menkos meninės vertės. A, jo, nu, žinai, tipo. Buvo. Keli sakė, aš padarysiu geriau ir visi flopino jų taip projektai. Bet man atrodo, kad šitoj vietoj gauto iškvietimo galima buvo nemėgti, aš pradedu galvoti, o kodėl galima nemėgti gauto iškvietimo. Ir man atrodo, kad didžiausia parkė yra žmonėms dėl to, kad tu radai kaip nulaužti sistemą. Tipo, žinai, tas toksai, kur tu radai lengvesnį būdą prieiti prie kino kūrybos, negu kad jie pratė. Žinai, aš neišradau dviračio, čia Rino 911 buvo. Žinoma, tai tas mockumentary, tas reikalas. Taip. Bet tai, kad tu tai padarėjai ir tai, kad tau tai gavosi, tipo, motherfucker. Tai iš industrijos žmonėm turbūt, kad buvo bydna dėl to šiek tiek ir keli, tiksliai aš juos nežinau, jų pavardės, jie bandė daryti filmus atseit vien tik dėl to, kad padarys geriau už Vidmantą. Nu, vat vien dėl to jie ėjo pradėjo daryti filmus, kad jeigu galima taip, tai aš fucking geriau pavarysiu. Ir ne vienam, ne kitam nepaėjo. Bet čia yra ta karma, kur nu, tu niekada negali ant keršto statyti savo sėkmės planą. Negali. O iš žiūrovų, ir man buvo labai keista, kaip taip, arba patinka žmonėm labai, bet jeigu nepatinka, žmonės labiau jaučia pareigą pasakyti tą, negu kad tiem, kuriem patinka. Taigi, va ten jis ir buvo, aš visiems pasakoju. Paskui, tarp kitko, tas žmogus, jo dabar, kaip čia pasakyti, in his defense, jisai atsiprašė tas žmogus, parašė man atsiprašymą, bet jisai man siūlė spirti veidą už gautą iškvietimą. Jisai man parašė žinutę didelę ir kad ir galiausiai tenais, aš, jeigu pamatysiu tave mieste, tai spirsiu tavo veidą. Maždaug tai buvo. Jisai taip supyko. O jisai tiesiog jau davė irgi galutinį rezultatą, nedavė jokio vystymo. Tipo, davė, bet parsiversiu tave ant žemės ir tada, ar kelsiu koją. Kels koją, aš kaip supratau, kels koją. Arba gal prašys pasilenkti manęs, aš nežinau. Va, žinai, vat man įdomus, jisai, vėlgi, jisai kritikuodamas tavo filmą, pats neduoda normalaus scenarijaus savo veiksmų planui. Bet aš jo tą situaciją, aš paverčiau paskui sceną gautam iškvietimui trečiam, kur jūs rašėt komentarą, kad norit spirt režisieriui veidą, aš rašiau, nu tai va, štai režisierius galit spirt. Ir aš padedu kamerą, įlendu į kadrą pats, o jis išsitraukia iš Timūro pistoletą ir peršauna mane. Nu tai pakėlėm į kitą ledą. Ir tada, kai sakė, kad o tai kaip mes dabar be režisierių. Jo, ir bet tokį filmą bet kas užbaigs. Oi, labai gerai. Tai žodžiu, tai aš labai domėjaus, kas yra, kodėl taip žmonėm jisai sukėlė tokį priešiškumą. Nu, mano kryptin. Tai pasirodo, kad juodas humoras, kai tu jo nesupranti,
jisai tau kelia agresiją. Taip. Ir tai yra tiesiogiai susiję su, nu, su protu, su IQ, pasirodo. Aš nenoriu prisišnekėti, jezau, jezau, bet taip mokslas yra ištyręs. Ir man tada biškai, kai aš tą radau informaciją, palengvėjo. Nes supratau, okay. kad tie, kas labai pyksta ant manęs dabar ir kurie nori išreikštą pykti, nu, nereikia ant jų man pykti, reikia suprasti tiesiog. Nu, ne jiems. Bet aš tą pyktį tokį matau kaip šiek tiek tokią, žinai, tipo emocinę masturbaciją, kur vis tiek tai yra adrenalinis spaikas, kurį tu gali išlieti ant kažkurio tai kito sąskaitą, tu savo pasidarai tą, nu, tau reikia kažkokio išrišimo savo emocijoms. Ir jo. Dėl to, kad mes esame pratę skrolinti, žinai, tai mes jau nebeturime to natūralaus veiko būdo, kaip išleisti savo emocijas. Jo. Ir dėl to tu nusilaudinti tą emociją reikia per, tipo, tu parašai komentarą, tipo, kad tu fucking BB, aš tau įspirsiu į galvą ir, žinai, ir palengvėja. Ir tau tada palengvėja, nes tu jautiesi kažką tai padarę su tuo. Kad ta situacija, dėl kurios pats esi tu kaltas, tai. Kad tu randi kaltininką ir jį nubaudi. Tai. Ir tada tu gauni išrišimą. Pats įsižeidė lygioj vietoj, kur tiesiog galėjai, nu, ir čia dažnas labai, kas va, susijęs su filmais, tai būna paaugliai visokie ir tie, kurie tą filmą pasivagė. Mhm. Tie, kurie kina eina, kurie žino pagal trailerį, ko čia tikėtis, tie sako, kad nu, gerai viskas, tvarkoja, fainai, eisim dar sykį, jeigu tenais jau labai patiko. Bet tie, kurie pažiūri kaip nors nemokamai, tie jaučia pareigą pranešti man apie tai. Man labai patiko vienas, dėl to, kad aš esu biški geekas ant NBA, aha. tai man labai patiko vieną trenerę buvo, ten toksai snipecas, kur treneris stovėjo, ten treniravo komandą, vyksta rungtynės, ir kažkas iš publikos pradėjo tenais ant jo labai kone veikti, jį barti. Ir jis atsisuko, sako, did you pay for the ticket? He says, yeah. Okay, well then go on. It's just those freeloaders that I can't stand. Aš turiu fantastišką naujieną šiandieną perskaičiau. Žiauriai gerą. Galbūt tave pasiekė žinios, galbūt ne, yra toks kunigas Toletas. Žinau šį. Tai va, tai kunigas Toletas dabar daro tipo parkingo maldas, kur visi suvažiuoja su mašinom. Drive-in maldas. Ir ne tik tai drive-in maldas, bet jisai netgi davė instrukciją, kad jeigu norite komunijos, tai įjunkite ilgas šviesas, o jeigu norite tik palaiminimo, tai avarinį. True story, bro. True story. O kaip jisai transliuoja per FM-ą? Reikia radiją užsistatyti? Kaip senovinės kino teatruose būdavo, žinai. Aš nežinau, bet kalbant apie Jėzaus radiją, tai čia skamba, Toletas jį matęs. Taip, ir čia kaip būtų... Nu, blia, atsimeni, mes gi rašėm tada, kad va, pas mus bažnyčiai... Patobulinimus. Wi-Fi'us bus. Wi-Fi'us, šildomis salai mes tada buvome. Dar, tai reikia turėti omeny, kad čia buvo prieš, kiek, prieš 11 metų. Turbūt, jo. Prieš 11 metų ir mes tenais, tipo... Pramatėm. Went to town, bet mes tenais buvom tai futuristiškai išvelgę gerų dalykų. Jo. Ir dabar visą tai po biškį realizuojasi. Kažkur mačiau, kad šitas... Kaip tie vadinasi? Nu, tie čipsai. Ostijos. Taip. Tai supakuotas į celofaną įdalina. Nice. Duoda tau, tu išsilukštinėje pats ir pats praryji. Nu, nes negalima dabar į burną kišti nieko. Aš esu. Yra buvę šalių, kur aš iš maišelio ėmėjau ostiją. O ar užvakuotas maišelis buvo, ar tik atsirišai? Ten toksai užsegamas. Nes yra šalių, kur iš maišelio geria žmonės gėrimus. Taip. Esi buvęs tai šalyje? Ne, bet aš esu... Jo, man atrodo, kai aš buvau ar tai Tailande, aš mačiau jo. Kažkur tai tenais. Aš žinok, nuoširdžiai nesuprantu, nu, bet aš turiu teisę nesuprasti, kai sako, būtinai paragaukit street foodo, būtinai street foodo paragaukit. Aha. Ir aš einu per tą street foodą ir ten galbūt voverės. Aš tikiuosi, kad ten voverės. Bet ten gali būti ir žiurkės keptos, aš nežinau. Tai turi jau būti labai somelje. Ir manęs... Šitūgi graužikų somelje, kad atpažintum. Ir labai netraukia kažkaip, tai manęs tas street foodas ir aš supratau, kad ne, aš būsiu, liksiu neparagavęs street foodą. Nu, aš street food, matai, kaip tas street foodas, pavyzdžiui, Tailandė arba tenais kur nors, nu, bet kur tu esi Azijoje, jis yra žiauriai geras, bet nu, tu nebūtinai turi tarakonų sėsti. Jo. Tu gali tiesiog tam jamą pasiimti, žinai. Man atrodo, kad kartais kai kur galbūt yra
aš bent jau taip daryčiau, prisigaudyti rakonų, prakepitin juos gerai, ir pardavinėjai, ir kai tik baltas žmogus nusiperka, tu žvengi siaubingai. Aš irgi kažkada turėjau tokią idėją, kad, jie, kad čia yra tiesiog vienas didelis prenkas. Taip, taip. Jo, bet, bet tai yra, aš, pavyzdžiui, Indijoje aš labai bijojau valgyti street foodą. Aš bijau ten važiuoti iš jų. Aš su draugeliu kažkada tai prigėrėme ir sakėme, tipo, ir jis sako, bro, you have to come to my country, žinai, kažką tai. Ir aš nu, gavosi taip. Ir patikėjai. Ir aš patikėjau ir nuvarėjau į tą country, po to teko, jisai, tipo, nu mane pagavo blefuojant ir teko važiuoti. Ir aš gatvėje tai tikrai, kad nieko, nu, nes naispurvina, nes vienas didelis šiukšlynas, žinai, taip, taip. Su daugybė deformuotų bomžų, kur tipo eina ir su tai savo, žinai. Tai kai, kodėl labai... kai kuriem yra labai faina važiuoti į Indiją ir jie nušvinta tenais? Dėl to, kad pamatai, koksai gyvenimas galėtų būti, jeigu neturėtume visų tų patogumų ir kad visi patogumai, kuriuos mes turime, yra tiesiog iliuzija tam, kad mes prisidengtumėm savo nesaugumus. Matai, aš buvęs Indijai. Ne, bet ir iš tiesų yra. Ir, bet po to mane nuvežė į tenais tokią, kur sakė, viskas tvarkoj, mes varame į tą vietą, kur viskas saugu valgyti, nes tą vištą kepa musulmonai. Pas jos, tipo, viskas labai švaru. Ir iš tiesų labai gera višta buvo. Wow. Ai, iš Indijos tai dar vienas buvo labai jokingas momentas, kai mes su draugu nuvažiavom, tai kažkur tai pasijimti, kažkur tai kažko tai pasijimti. Ir jis sako, tai palauk čia, ir mes stojau. Ir aš tenais laukiu. Ir po to jisai atvaro jau su draugeliu ir sako, varom snukerio žaisti, tvarkoj. Nes Indijoje labai populiarus snukeris dar nuo Queen Victoria laikų, žinai. Ir, tipo, ir mes nuvarėm prie snukerio ir tas draugelis toksai, žinai, kur tu galėt pažinti, kad Marozas visose šalyse. Tipo, Marozas neturi tautybės. Jisai tipo, nu, jeigu Marozas, tai tu matai ant jo, kad jis Marozas. Ir jisai casually kažką tai rūko ir sako, o, sako, labai jokinga istorija. Mes tave pamatėm apačioj, mes tave norėjom apiplėšti. Nes rubuilis baltas kažkoksai tai vaikšto po kiemą rajone, kuris visiškai neturi būti. Sako, labai jokinga istorija. Iš tikrųjų jokinga. Labai, ir man jinai pasirodė labai tokia tragikomiška. Ir įdomu, jeigu jisai būtų mane iš tiesų apiplėšęs, ar jisai būtų gražinęs pinigus, ar tiesiog būtų sakęs, no. Kai susitikot paskui jau, ne? Ne, tai mes tą patį, nu, žinai. Jūs bendrų pažįstamų turit, kaip supratu. Taip, tai mūsų bendras yra vienas draugas. Ir tada būtų geris. Gal dar jokingesnė istorija. Tai būtų labai jokinga istorija iš tiesų. Kaip tu galvoji, Jėzus radijas dabar galėtų egzistuoti, nes aš, pavyzdžiui, kai pasižiūriu, ką mes tenais darėme, tai buvo kontroversiška ir tuo metu, man atrodo, dar ne žmonės nesuprato, ką mes darom. Nes, nu, tai buvo... Čia bus, žinai, čia bus... Nors ne, iš tikrųjų, mes va tik kitą pusę biškina, nes... Bet iš tikrųjų, čia tokia medžiaga, už kurią mus po kelių metų nukancelins. Bet... Cancel culture, jo. Jo, kai ateis jau pas mus, bet tada iš karto, kaip ir galiu pat save paneigti, viskas tvarko iš religijos šaipytis ir kuo toliau, tuo labiau. Nes jeigu ateina vakarai čia, nu tai tada viskas, mes būsim pionieriai ir būsim gerbiami už tą turinį. Bet tikrai buvo kontroversiška. Ir kiek mums metų buvo? Po 24. Jo, tai va tas jaunas, tik atsiradęs vidinis ateistas, kuris nori prieštaraut viskam. Taip. Tai dabar, pavyzdžiui, tu man... Prieš, kaip susitikom tada per paramedikus, tu sakai, davai, gražinam. Aš manau, žinok. Bet aš paskui pergalvau, žinok, namie, ar tikrai reikia. Nu taip, čia yra ta rizika, pavyzdžiui. Ar tikrai aš noriu tos emocijos, kuri gali pareiti po to vėl, ir aš pats jau vaidinti, tai aš iš vis nebelabai noriu. Tavyje nebėra rock'n'rollo ir protesto. Jo, žinok, iš tikrųjų, man ramybė man yra dabar svarbiau. Aš tai matyčiau čia ne kaip protestą, o aš tiesiog, vėlgi, aš pavyzdžiui, kai dabar žiūriu tą Jėzaus radiją, aš nematau tenais protesto. Aš esu labai mellow guy dabar. Ta prasme, kad aš jau nebeturiu, aš kažkada tai buvo militaristinis ateistas, kur tipo, aš šokdavau į akis bet kam. Taip. Dabar man čia, žinai, tipo, nu kur viskas tvarkoja, man gerai būtų, kad jie mokėtų mokesčius. Bet įmanom, turbūt įmanoma būtų ateiti, kaip čia pasakyti, nevartojo šito termino, bet ateiti į šitą temą ir į šitą religiją draugiškai ir vis tiek padaryti Jėzaus radiją, bet
Nors ir tada nebuvo pikta iš tikrųjų. Nebuvo jinai pikta. Nebuvo pikta. Mes tiesiog kalbėjomės, mes turėjome tiek pat faktų. Mažai kas pasikeitė Biblijoje per tiek metų. Mes rėmėmės tais pačiais faktais, kaip ir jie remiasi. Tiesiog mūsų interpretacija buvo šiek tiek kitokia. Bet jinai buvo tokia visai... Aš pavyzdžiui, kai dabar, vat, kars nuo karto aš dar visi įsijungiu, nes yra nuripinta internete, yra Jėzaus radijas. Taigi aš pats sudėjęs juos esu. Taip. Ai, beje. Taip. Tai man, pavyzdžiui, Jėzaus radijas yra iš komedijinės pusės. Aš nebežiūriu iš ideologinės pusės. Taip. Iš ideologinės pusės savaime suprantama. Tai yra, jeigu žiūrėsi iš ideologinės pusės, bet vėlgi labai svarbu kontekstas. Jo. Jeigu tu žiūri iš ideologinės pusės, tai yra gerai, tai yra religijos kritikavimas. Jeigu tu žiūri iš komedijinės pusės, buvo žiauriai gerų bajerių. Taip, tai aš, taip. Pavyzdžiui, aš nebeturiu ideologinį... Žinai, man būtų faina, kad jie mokėtų mokesčius ir nebetvirkintų vaikų, bet žinai, there's so much you can do. Aš negaliu kalbėjom apie utopiją. Negaliu prašyti visko čia dabar, žinai. Nu, tipo, jau jie taip inkvizicija nutraukė. Ačiū. Booking the king ir už tai bent jau. Ačiū, tipo, nebėra karų. Nu, tipo, bent jau dėl to nebėra karų. Nebe instiguoja karų, žinai, tipo, nebe, nu, tai kaip ir viskas tvarkoja. Bet man iš komedijinės pusės, tai man, aš pavyzdžiui, dabar vat, praėjo tie 10-11 metų ir aš vėl matau atsinaujinantį kažkokį tai prūdą, derlingą dirvą tam reikalui vėl atsirasti. Aš pasirašysiu keletą dalykų, netgi jeigu mes nefilmuosime, man bus didelis malonumas tiesiog rašyti. Tai davai, čia kamera mano turbūt šita. Jeigu norėtų žmonės, kad grįžtų Jėzaus radijas, nu, kažkokį vienetinį specialą turbūt padaryti. Jo. Tai parašykit komentaruose, jeigu matysim, kad yra poreikis, gal ir padarysim. Aš netgi galėsiu čia bažnyčiai įrengti. Čia galėtų būti? Jo. Rimtai. Jo, šį čia vat, galima viską kabinti, čia žodžiu, galima padaryti labai normaliai. Palauk, koks buvo tavo? Brolis Gailius. Šūsus tai buvo užsiauginęs, bet jie mano natūraliai nebuvo tokie tamsus kaip tenai, tai aš su žmonos tušu blakstienom ūsus pasitamsinau. O dabar ūsai visiškai on the rise. Nu, dabar jau, jo. Bet aš nežinau, aš niekada nesupratau ūsų. Aš iki galo irgi ne, bet gal dėl to, kad man jie tiesiog labai per daug netinka. Nu, aš krypį atrodau su ūsais. Taip, visi krypį atrodo su ūsais. Nu, taip, tai va, jeigu tavo asmenybė nori pasauliui ištransliuoti, kad tu ir esi krypį, ir visi, tu ne prieš, kad žmonės matytų, kad tu esi turbūt biškai krypį, tai tada nešiau kūsus. Taip, bet man tiesiog, aš vat, nežinau kodėl, bet nes mano tėtis nešiojo ūsus ir taip. Jam tiko viskas tarko, bet pasi didelis tarpas tarp dantų buvo, tai dėl to jisai turėjo labai gerą pateisinimą, kodėl jisai tai darė. Okay. Bet pavyzdžiui, aš vat, niekada kažkaip, vat, man ūsai yra tas dalykas, kurio aš nesuprantu, kodėl. O tau auga normaliai barzda? Pradėjo augti prieš 2 metus, žinok. Kas nutiko? Tiesiog, toksai organizmas. Aš kažkaip, žinai, kai tu esi ten 17-18 metų, tai tu stengiasi rankioti bet kokius vyriškumo trupinius, kuriuos tu gali. Taip, tai aš, man kai pradėjo aukti pirmi gyvaplaukiai, čia, žinai, tie tokie jų tamsus, bet plonyčiai tokie. Taigi aš ir vaikščiau su jais. Nes aš žiūrėdavau tos nuotraukas, aš atrodau kaip iš Mara Salvatručia. Iš Pietų Amerikos gengo kažkokio. Ir taip absurdiškai, taip durnai, bet tada labai didžiavaus. Man 14 metų ar 13 ir čia dyksta ūsai. Taigi aš jau vyras tampu, tai reikia man rodyti visiems. O pas mane, pavyzdžiui, genetiškai, vat kažkaip tai gavosi, kad tėvo genai mane pralenkė, nes pas mano tėvo tai būdavo, jisai praktiškai galėdavo, žinai, ir jis sėdė su barzda, žinai. Lapkritis yra barzdų mėno. Ir jau jisai supranti, temoje. Ištenėti barzdą gali. Jisai jau temoje. O man, pavyzdžiui, neaugo barzdai ir ūsai iki labai ilgai. Ir dabar, vat, nu, vat, čia kažkiek tai jau it's okay. Aš jau dabar galėčiau visai pull off. O tu klausyk, sportuoji? Nes tu atrodo, kaip sportuotų man. Dabar čia laukia, kaip pamačiau tave. Aš dabar pradėjau. Aš praeitą vasarą nusimečiau 12 kg dėl rolės. Rimtai? Taip, man buvo labai, labai faina. Wow. Kiek tu svėrėjai prieš tai? Aš, nu kaip, tenais gavosi daugiau sumoj, nes aš
kažkurioje tai vietoje, nu žiauriai nuparšau ir per pirmą karantiną. Žinai, kur, tipo, kur tas didžiausias lėbavimo ir ėdimo, aš nežinau, aš Volto savininkų vaikus į koledžą turbūt išleidžiau. Pas mane buvo, nes dar tuo metu ir santaupų buvo, ir galima buvo, ir kažkaip tai... Ir būdavo, tipo... Tai kiek, palaikai, kiek svėriai... Svėriau 107. Eik tu šiek. Tada davė man, tipo, sako, va, čia tau bus rolė. Aha. Tipo, sakau, o, labai faina, gerai. Tai bet šitas tam, personažas aš, nesvėrė 107. Tai tam, kad aš atrodyčiau, nu, žinai, galvoju, apsirengsiu kažkuo tai ir įlysiu į kažkokius tai drabužius ir taip padoriai atrodyčiau, aš, tipo, 5 kilus nusimečiau. Ir po to gavosi taip, kad pist man tenais nogam reikia filmuotis. Ir, nu, tada jau teko. Tai ten buvo arkliškas darbas. Dongo? Ką? Nuogų dindongų filmavais? Ne, ne, ne. Bet, nu, taip, be, jau... O filmuotumės, jeigu reiktų? Ne. O už kiek filmuotumės? Ne, nesifilmuočiau. Rimtai, ne kiek? Ne. Nėra tokios sumos, kad tu galėtum... Aš uždirbu. Bet ir čia būtų uždarbė. Nu taip, bet taip, aš manau, kad... Nežinau. Nu gal, nu tipo, nu ką aš žinau, nu jeigu reikia, okei, parodė, nu, aš nežinau, kiek tu siūlai, kiek dabar turi ant savęs. Nu bet taip, nu ne, visiškai ne iki, jeigu reikia. Kiek ant savęs turi dabar, tai žinai, aš irgi žmogus sukalbamas, aš pas mane nėra taip, kad aš eičiau. Aš manau, kad visi turi savo kainą vis tiek, vis tiek kažkur tai galima sutart bet ką. Kalbi kaip Rockefelleris. Nu jo. Visi žmonės turi savo kainą. Taip. Ir aš galiu bet kurį žmogų parsigabent čia ir išrinkti organai. Ir parduoti ir uždirbti dar. Ir jeigu jisai galvoja, kad nėra pinigų, už kuriuos jisai išsirinktų organais, aš pažįstu žmonės, kurie man jį pristatys ir išrinks jį organais. Taip. Už pigiau. Tai, tai va, ir jo, ir aš, tipo, ir po to spalio pabaigoje aš susirgu, nu ir labai gerai laikiausi iki spalio vidurio. Ir spalio viduryje aš susirgau COVID-u ir nu, geresnio atmazo ėsti ir gerti tu nerasi, žinai. Priedo dar pasiskaičiau, kad mėnesį po to būna žmonėms, taip pat tenais dar kažką. Tai ten, po skonį jautėjai? Jo, jo, viskas. Pas mane viskas buvo labai mild. Aš, aišku, buvo siaubinga dėl to, kad labai galva skaudėjo, labai temperatūra buvo užkilus, nu, iki 39, iki 40. Ir labai kaulus laužė. Aš esu pirty buvęs, kur 40 laipsnių tik taip. Tokia šiaip savo pirtis. Bet žinai, jeigu nenorėjo, kad aš tenais eičiau, kai tenais 40 laipsnių temperatūros, nereikėjo toj pirty tai moteriai nulūžti. Jo. Už ką tu norėtum, kad tave žmonės prisimintų? O blemba. Dabar, ta prasme, ar kai mirsiu? Iš viso. Fatalistas toksai, vat, fatalinis reikalas. Jeigu pavyzdžiui... Už ką tu norėtum, tavo best case scenario, už ką tu norėtum, kad tave prisimintų, kaip tu norėtum, ne už ką, o kaip tu norėtum, kad žmonės tave prisimintų. Aš norėčiau, kad mane prisimintų, kad su manim buvo faina dirbti ir faina būti ir faina pakalbėti. Kad mane prisimintų, kaip kad aš jiem suteikiau geras emocijas, šviesias. Ir čia, jo, ir žiūrėti mano filmus buvo faina, bet iš tikrųjų filmai ir kūryba galbūt net lieka antram plane dabar jau. Aš už tai ten kažkokių matyti sidabrinių gervių vis tiek negausiu. Ne. Ne, tikrai ne. Tikrai negausiu. Aš, kai galėsiu, aš nusipirksiu iš ko nors ją. Tai pilnas lombardas. Kas jau turi. Iš karto po sidabrinių gervių apdovanojimo pilnas lombardas būna jau. Tai va, bet jo. Tik spėk pirkti. Aš norėčiau, kad prisimintų taip, kad su manim buvo jauku ir malonu ir faina būti. Pas tavai yra spaudimas, kada tu pradėjai galvoti apie kitą savo filmą? Dabar, vat, pavyzdžiui, ką tik nusifilmavot Paramedikus, nu praktiškai, ne? Taip. Tai mes jau galvojame apie trečią sezoną. Filmuodamas jau turėjai kitą projektą? Nu, aš jau filmuodamas antrą sezoną, žinau, kad greičiausiai, aš tikiuos, bus trečias ir jeigu tęsim ir ketvirtas. Ir čia visas šitas projektas yra labai laiku, nes kino teatrai uždaryti, tai aš filmų negaliu daryti. Bet mes turim vieną filmą stalčių ir kai tik tai jis bus proga, mes jį paleisim. Bet, komedija? Komedija, jo. Ir labai tokia, aš seniai svajau padaryti filmą labai mažą. Tai yra vienoj lokacijoj du aktoriai, tarkim.
Tai va taip ir buvo. Ar tarp tų aktorių yra duris? Ne, ne, jo, žinau. Tai va tada padariau tą trumpą, o čia pilno metro. Jis trumpe, kaip pilnas metras, jis yra trumpesnis, valanda 17, ne valanda 30, bet labai užtenka tiek ir reikia jam. Ir aš turiu idėjų sekantiem filmam, kai kažkada paleis, tai darys. Kiek yra spaudimo tau, kai tu jau turi reputaciją? Naujas produktas, taigi jis yra, žinai, lūkesčiai. Nėra daug iš tikrųjų, nes, nu, aš pats savo mano lūkesčiai savo pačiam yra turbūt didesni negu žiūrovų lūkesčiai man. Tai kai aš save išpildau bent jau 9-8%, tai... Tik tai. Nu, ne, iš tikrųjų, su amžium šitą procentai leidžiasi biškį. Leidžiu savo kažkur tai, ai, pofik, nedadarykim, nesimatys, nesupras vis tiek. Kai anksčiau aš labai būdavau priekabus dėl kiekvieno šūdo ir dėl to būdavau biškį kartais per griežtas. Buvai analinis. Jo, buvau biškį analinis. Blečia, tai iškirpus dabar. Tai ir iškirpsi. Ir iškirpsi, tai aišku. Šitas atsiras teaserį dabar, garantuoju. Gali būti. Tai, kai krenta vat, šiek tiek tas toksai, nu, atsiranda atsipalaidavimo daugiau. Ir aš žinau, kad vis tiek padarysiu gerai, nes aš jau moku. Nu, ir jeigu bus man gerai, ir bus man jokingai, tai ir tiem, kas mėgsta mano kūrybą, bus ir jiem jokingai ir gerai. Kaip yra... Nu, su patriotiniais filmais, ane? Nes yra kažkas, dabar tik neprisimenu, kas yra pasakęs, kad vyriausybė, kuri neišnaudoja menininkų valstybės propagandai, yra neatsakinga. Mm-hmm. Ar tu manai, kad filmai galėtų pasitarnauti tautinės savimonės kelimui? Manau, kad taip. Ir manau, kad yra bandymų tą daryti. Visi tie kino... Filmai apie partizanus, pavyzdžiui. Jo, bet... Ir tarp kitko labai gerų yra. Yra, bet žinai, kame problema, nenori žmonės jų žiūrėti. Ir bilietų pardavimai tai rodo, kad nelabai nori eiti juos. Žmonės... Ar yra raktas? Tavo galva žiūrint į... Yra, pačiai... bet labai kontroversiškas. Komedija apie partizanus. Okay, o kur po to gyventum? Tai va. Tai va būtent. Įsivaizduoji? Jo. Įsivaizduoji, bet, komediją apie partizanus. Bet čia yra būtų... įmanoma padaryti... Ar mūsų visuomenė yra pasiruošusi? Tai turbūt kad ar ne. Žinai, kaip pavyzdžiui, aš kažkada galvojau dėl tų pabėgėlių sirų, kur tenais visi rėkia, kad ne, čia jie dabar atvažiuos, čia tipo, no go rajonai, čia kažką tai. Bet faktas, kad aš pavyzdžiui nebūčiau už juos, bet ne dėl to, kad aš jų nemėgstu. Aš tiesiog sakau, kad mes jiems nepasiruošę, kaip visuomenė. Galbūt, jo. Ir kai mes pradėsime juos dubasinti, taip. Jie neturės kito pasirinkimo, kaip tik tai gintis. O va tada prasidės problemas, žinai. Jo, jo. Tai vat pavyzdžiui, komedija apie partizanus, aš įsivaizduoju, kad tai yra puikia idėja. Bet įsivaizduok visuomenės tipo susipriešinimo po to. Tai va, nes kai kurios temos tokios yra, atrodo, neliečiamos arba... Šventos. Šventos, jo. Bet ir priklauso, nu kaip tu pat, nu viskas nuo intencijos priklauso. Ar tu nori, ar tu pareini iš piktumo, ar iš pavydo, ar iš kažko, tai vat kaip tie du, kur bandė pagauti iškvietimo filmus daryti, ar iš noro prajuokinti, bet tuo pačiu ir patriotizmą pakelti. Kas, aš manau, yra pilnai įmanoma. Manai įmanoma? Manau, kad tai. Nes aš, pavyzdžiui, dabar nematau. Aš visiškai girdžiu, ką tu sakai, bet aš neįsivaizduoju rakursą, žinai. Nu, bet tai dėl to tu ir režisierius, o aš ne, žinai. Nes aš, per personažus, nes aš personažai, kokie yra personažai ir kaip, kokie yra santykiai tarp jų, va čia yra svarbiausia. Nu ką, visi durni, žinai, tipo, ne, bėga su granata ant tanko. Ir... Bet, mat, blemba, bet kuriuo atveju... Bet kuriuo atveju kažkas vis tiek supyks galiausiai ant tavęs. Žinoma. Nu tai aš tada geriau išvengsiu tos temos kol kas. Bet tada, jeigu tu jau kalbi taip, tai vis tiek kažkas tai supyks. Tai tada tu jau... Tada verto daryti, nes bet kuriuo atveju supyks. Taip, tai čia tiesiog damage kontrolas yra. Jeigu tu darai kažką, tai vis tiek bus žmonių, kurie įsižeis. Jo. Tai ar tada verta daryti, žinai. Ar koksai procentas žmonių turi būti... Koksai pasipiktinusių procentas dar yra toleruotinas. Žinai, koksai svarbu nesupykdyti tų, kurie tau gali tiesiogiai kažkaip pakenkti. Kad jeigu jie internete pyks, tai pofik, čia ne pirmas, ne paskutinis.
bet jeigu kažkaip gali užkliūti, kad gali gauti tiesioginės kažkokios nenaudos, tai tada geriau nedaryti. Jeigu, pavyzdžiui, užblokuos Facebook'e. Pavyzdžiui, du. Tai va, kitas iktų žinos jau, kaip, kokį žodį parinkti, kad ir sarkastiškai. Ok, biškai, nutraukim pokalbį. Turime sumokėti mokesčius. Fantazijos LT. Geriausias sekso prekių portalas Lietuvoje, be konkurencijos ir kitų nėra. Grįžtam atgal. Man, pavyzdžiui, labai unikalus yra tas variantas tavo, nes tugi ne, nu, pagal išsilavinimą tu nerežisierius, tu tik tai praėjai kursus, tu Londone, ne, tipo, daug mokslinaisi tą temą. Jo, filmmakingo. Jo. Bet daugiausia, ir kas man įdomiausia, buvo iš tikrųjų, kur aš jaučiau didžiausią poreikį, tai scenarijaus rašymas. Ir eidavau, kai tik atvažiuodavo koks nors Holivudo žydas, aš pats pirmas ten, pirmoji leisė dėdavau. Nes jie puikiai moka, puikiai valdė ir žino, kas veikia. Ir kai jau perkandi tą struktūrą, tada pradeda sektis. Tu turi žinoti taisyklės, tas formulės visas. Aišku, filmus, kai žiūri, biškį kenkia, nes tu matai, kada midpointas yra, kada 12 minutė yra. Ai, tu pradedi dekonstruoti ir struktūrizuoti? Jo, tu dekonstruoji filmus ir tas, biškį, manęs tai nerzina, Lina erzina, nes aš turiu garsiai tą daryti. Ai, tu vokalizuoji viską? Jo, aš jai gadinu experience, paskui užsičiaupiu ir patyliu. Bet prasidėjęs filmai jau žinai, kuris mirs iš pirmo dialogo? Jeigu tai yra siaubo filmas, tai žinai. Tu gali net dialogo nematyti, taip. Jeigu tavo televizorius spalvotas, tu žinai, kuris jis. Taip. Taip va, tai aš Lietuvoj baigiau dailioškį dizainą, kas man praverčia dabar, kai reik plakatus daryti filmam ir serialam. That's it. Nu, o Londone labai daug režisūrų, nu, va, scenarijos rašymo mokiausi, nes ten jaučiau, kad reikia man sustiprėti stipriai. O režisūra yra, kur tu nežinau, ar gali išmokti. Tiesiog arba jauti, arba ne. Arba jauti, arba ne. Nes man pats tas momentas, kad kai režisierius, jisai realiai turi apjungti visas meno šakas į vieną. Jo, jo. Absoliučiai visas. Tai yra ir muzika, ir vaidyba, ir tekstas, ir tekstas, ir žinai, ir tipo, ir parkingas, ir pietus. Ir čia jau į produso pereinam. Jau. Taip, bet tu bet turi režisierius vis tiek pagalvot turi, nu, minimum ten, žinai. Bet man dėl to tas labiausiai ir patinka, nes muziką aš pradėjau daryti anksčiau, negu kad rašyti. Ir man sekėsi neblogai ir dabar vėl grįžau aš prie to ir galbūt šiemet net albumą išleisiu. Išleisi albumą? Jo. Ar pats dainuosi? Ne. Negadinsi? Negadinsiu savo geros muzikos, bet... O kokia muzika, koks stilius? Blema tokia keista elektronika, tokia melancholiška. Post-dramatic alpha pop. Nu, ne, bus ir popsuchos biškį tokios šviesesnės, bet aš savo kažką tenais, aš tik klešą darau viską, ką noriu, tą ir sudedu tenais. Ir visai gaunasi, ir tas man pačiam labai gera, nes aš labai mėgau daryti muziką tada, ir kai aš ilgą laiką nedariau, kažkas man buvo toksai trūkumas, tuštuma tokia, ir tos tuštumos neužpildė niekščiųjų kažkaip. Aš žinau apie ką tu, tas man buvo tas pats reikalas su stand-up comedy. Mm. Tik tu, kur net nebūtina leisti albumo, kur tu mėgaujasi pačiu tiesiog kūrybos dary, procesu. Dary, jo, jo. Ir, o jeigu dar sekasi, o jeigu dar kažkam patinka, tai iš viso tobulą. Bet tai šiaip pats tas kūrybos procesas yra fantastiškas. Kaip jo. Ir knibinėjai po vieną grūdelį, dėlioji, žinai, ten tipo dėmenis keiti vietomis. Ir... Bet vis tiek meluotum, jeigu sakytum, kad tau faina tik kurti ir dėti stalčių viską. Nu, vis tiek nori, kad išgirstų kažkas. Sportinis interesas prasibandyti, ar aš teisus. A. Galbūt taip aš įvardinčiau tą lipimą ant scenos. Simeni, tu lipai kažkada tamstui čia dar prieš viską uždarant ir tu turėjai bairį apie, kad tavo mergina, tu galvoji, kad tavo mergina mėgsta labai baseiną vaikščioti. Taip. Pats punchline'ą pasakyk. Aš galvojau, kad mano mergina vaikščiojo į baseiną, bet jinai vaikščiojo į bukakę. Ir mano juokas buvo garsiausias salėj, nes vienas dalykas, nedaug kas žino šitą terminą. Ir aš supratau, ir aš galvoju, taip. Ai, jo, jo, buvo. Taip paprasta. Ir arba, blemba, kažkas kažkur galbūt ir yra sugalvojęs, bet jeigu tu nepaimėjo, tu pats sugalvoji, tai tada fantastiškas bairis. Bet niekas nesuprato, bet pavyzdžiui, bet aš ir
Ta kart, pavyzdžiui, tame tamstos pasirodyme, aš visiškai ir nesitikėjau, kad kas nors supras, dėl to, kad aš lipau visiškai prisišykęs į sceną. Dėl to, kad tai buvo po labai ilgos pertraukos, ir tu po ilgos pertraukos lipi kažko tai daryti, nu, tipo, žinai, kaip iš kalėjimo išėjus. Man panašiai prieš čia buvo ateinant. Vėl ant to žiūrėpant, žinai, tipo. Jo, seniai turėjau progą mėgstinuką apsirengti. Kaip su hūdžiais. Kapišonais visokiais. Fubu. Jo. Tai va, tai tas, kai tu kažko tai ilgai nedarai ir pati tą tiesos akimirką, kai tu žinai, kad feilinsi ir tu vis tiek turi lipti feilinti. Mhm. Ir tu žinai, kad tai yra neišvengiama. Bet tau vis dar baisu? Vis dar baisu, tai jeigu, baisu, čia ne jeigu, psichopatas. Jeigu tu, nu tugi neši savo kūdikį, žinai. Mhm. Neši savo kūdikį ir tu nežinai. Tai kaip ir tas ta tiesos akimirka, ir tu kartu su patirtim žinai, kad tai yra neišvengiama, ir tu žinai, kad tai bus, bet tai niekiek nelengvina situacijos. Nu, tai visą laiką prieš premjerą, ko gero, tu irgi turi jausmą. Jo, jo, jo. Kai tu jau viską esi nudrožęs iki paskutinės, kur tu vis kiekvieną centimetrą, milimetrą to filmo žinai, ir kai tu žinai kiekvieną jo absoliučiai... Ir aš jį galiu šiaip kiekvieną filmą, aš galiu mintinai cituoti visą. Man tik reikia pirmą žodį, kad pasakytų man, koks buvo, ir aš tada galiu už visus personažus kalbėti. Čia įdomu, nes tie kartų žiūri, aišku, pats parašai, bet kol sumontuoji, išmoksti ir atsipalaiduot gali tik tais, kai pradeda eit galiniai titrai po premjeros. Mhm. Nes yra buvę, ir dėl to yra precedentas, ir dėl to aš visą turiu teisę bijoti, kad filmą paleis, pavyzdžiui, be garso. Yra buvę. Yra buvę per premjerą. Per premjerą. Tavo. Taip. Arba paleis... Per kurią filmą? Svingerius, man atrodo, paleido be garso. Ir kokias 5 minutės rodė. Kol aš sakau, rimtai, nu, nieks nenuojas. Nieks nieko. Kažkas pradėjo ten jau garsint tą filmą. Kalinkinas greičiausiai, ne kas kitas, žinai. Ir tada buvo, kai paleido gauti iškvietimą, ne to formato, aspect ratio ne tas uždėtas. Aha. Tai ten nusikirpo galvos, visos yra pačia, tiesiog per didelį kadrą užstatė kažkaip tai. Ir visą filmą parodė, va taip. Visą filmą. Taip. Bet čia ne per premjerą, čia buvo atskiras renginys policininkam. Aha. Per policijos dieną. Ir aš sėdžiu ir verdu ir galvoju, ne taip turi atrodyti filmas. Bet matau, kad nieks nepastebė apart manęs. Nu, nes jie irgi pirmą kartą mato. Ir ta kompozicija biški netokia, bet va, nekliūna. Ai, galvoju, pofik paliksim šį, nes antrą kartą pradėti kažkaip iš naujo, tiek to. Bet va, tai tada supratau, kad aš turiu nerimauti iki paskutinės minutės. Taip, ir labai gerą frazę aš esu skaitęs, kad teatro, koksai yra geriau, vienintelis teatro režisierius gali palikti aktorius ir išeiti. Taip pat daugiau visi režisieriai turi būti nuo pradžios iki galo. Jo, sutinku. Esu girdėjęs iš ne vieno aktoriaus, kai spektaklius atvaidina, režisieriaus net nėra tenais, iš vis neteina tą dieną. Režisieriaus, kai patys pasistato jie tos spektaklius ten iš vis. Nes tu ne tik tai filmus, tu ir teatro esi scenaristas. Galvoji dar ką nors scenai? Jeigu grįš šitą mediją. Šitas malonumas. Jo, tai mielai. Jo, nes nedaug kas žino iš tikrųjų, kad vat, buvusi moterų reikalai, kur tamsta vaidinote, taip. Buvo mano su kolega rašytas. Jo, jo, jūs tenai su Navicku, pirmos dvi dalys buvo fantastiškas. Trečia, Sutinku, jinai buvo labiau iš reikalo parašyta. Money maker. Jo. Ir va taip ir būna, žinau, kai man per gyvenimą keli projektai yra taip atsiradę, kur ne nuoširdžiai norint, uh-huh. o gal, nu, dar užsidirbkim, arba užsidirbkim šįsik. Ir jaučiasi tas. Ir nefaina. Ir pačiam nefaina. Ir nenori tuos, kai tu prisiminti to projekto per daug, nes jisai neišmeilės gimės. Jo, bet iš kitos pusės aš, pavyzdžiui, kiekvieną kartą, kai galvoju apie visus televizinius projektus šūdinius, kuriuose aš esu dalyvavęs, o tokių neslėpkim būtą į ne vienas, aš visą laiką tai nurašau ant patirties ir savo krafto, žinai, dar tipo, šiek tiek tobulinimo. Labai geras požiūris, jo. Ir drožimo yra, žinai, kaip sparingas. Taip. Netgi tada, kai tu gauni į snukį, bet tu bent jau atidirbi kažkiek tai savo, žinai, judesių. tai vat lygiai taip pat ir su tais nemilais darbais. Jo. O kars nuo karto, tu tiesiog nori valgyti. Teisingai. Tai šitoj vietoj, aš tai labai norėčiau, kad tu dar kažką pagamintum scenai. Aš mielai. Net ne iš vaidybinės pusės, o aš tiesiog norėčiau ateit pažiūrėti.
Malonu girdėti. Man labai kažkaip tai patinka. Tai ką, man labai patinka ta sinergija, kurią jūs padarote, kur, žinai, tipo, vieni parašo, tada, nu, nes nėra, kai kada žmonės nesugeba, man atrodo, komedijos pati esmė yra, kad tu niekada nesisavini. Mhm. Bairis yra toks reikalas, kurio tu negali savintis, jisai, tu jį parašai ir tu negali jo laikyti savo vaiku, kuris, tipo, nu... Nu, širdy, gali veikia, turėti, gali galvoti, taip, jo, bet kad veikia mano... ar neveikia, tipo, čia tu turi, duoti, tu turi duoti kitiems prisidėti, tu turi duoti... Ir tai, kad komedija gali apjungti daug žanrų, ir tai yra tik tai pamatas, daug žanrų susijungti ir sinergizuoti į vieną, o čia vat yra tas žavesys, žinai, komedijos, ir tai yra, nu, vienas iš tų žanrų, kuris gali tai padaryti. Ir tu kalbė apie teatrą būtent, ar apie absoliučiai komediją? Apie komediją tai, kad bairis yra pakankamai stiprus suburti žmonės bendram darbui ir tas bairis jisai mutuoja. Jo, bet vat, teatre jisai turi daugiau šansų mutuoti ir jisai gali mutuoti netgi nuo savaitgalio iki savaitgalio, kai aktoriai patys sugalvoja, davai dar pridėkim šitą kažką. Taip. Ir tas ir vykdavo, ir tas ir šita gyvastis, tas spektaklis, jis yra man toksai nu, daug gyvesnis organizmas už filmą. Filmą tu kaip padarai, tu tikies, kad šitie bairiai veiks ekrane. Ir kartais tu paskui žiūri ir neveikia, ir tada tu juos turi iškirpti arba pakeisti. Ir kai žiūri per premjerą ir matai, kad neveikia arba veikia, tu nieko nebegali padaryti. Viskas. Čia jau yra įkalta į akmenį ir toks ir yra šitas filmas. Su veikiančiais arba neveikiančiais bairiais. O spektaklį arba stand-upą, ko gero, tu gali taip išdirbti, kad jisai 20 kartą... Tai stand-upą kitaip ir neįmanoma žudys, daryti. Žudys, visiškai nužudys. Stand-upą kitaip ir neįmanoma daryti. Nu. Arba jį droži, arba, tipo, nu, tai yra... Tu niekada negali eiti su pirmą kartą sakomu bairiu. Tai yra nusikaltimas prieš stand-upą sceną. Tu visą laiką turi jį nudrožti ir išsiaiškinti, ar geras bairis ar ne. Netgi tada, kai jisai yra geras, tu dar jį glūdini per pasirodymus dėl to, kad dar yra kūno kalba, dar yra adrenalinas, dar viską. Ta, ta. Ir, ta prasme, savižudžiai tik tai, na, iš karto su nuojais bairiais į sceną daryti tipo šau. Tai šitoje vietoje, bet man pats tas žanras, žinai, komedijas yra labai įspūdingas, vien tik dėl to, kad tu gali su juo... Tu šiaip su juo gali pasaulį pakeisti, iš tikrųjų, jis yra labai stiprus dalykas. Nes tu su komedija gali atnešti... gerų dalykų, nes čia, kaip aš sakiau, kai reikia sušerti katinui tabletę, tu ją į dešrytę įstatai. Visiškas Hamletas, ar ne? Jo, tai komedija yra ta dešrytė, o ta tabletė yra tai, ką tu nori pasakyti, iš tikrųjų. Ir man atrodo, kad yra vienas iš nedaugelių žanrų, kur tu dar gali kalbėti tai, ką nori. Jo, jo. Ir tikrai taip. Mūsuose, grįžtant prie tos žodžio laisvės temas, nu, tai... Greitų laikų tai bus bene vienintelis dalykas. Taip, taip. Mes visi turėsime kalbėti simboliais, jeigu norėsime kažką pasiūsti. Ačiū to labai, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietei. Ponios ir ponai, laida Nesiaukite yra pristatoma jums štai šitų žmonių. Labai jums ačiū.